visi, sveiki sugrįžę į Mafiją 2. In pursuit of a speeding vehicle. O blemba, nežinau, kad gali už greitį viršį. O, tiesiog pirm žaidimus, kuriam... Čia ne už greičią viršymą, už tai, kad filmavau netinkamu metu. Ir rašinėjau, va, taigi privat vietą negalim rašinėti. O blėt. O blėt, ventai tvarą. Neškudašiu. Gal nereikėjo išlipti iš mašinas. Jeigu džiai nenudrengit. Davai, davai, pamėskit, davai, davai, davai. Pamėskit mane. Yes! Fuck yeah. Ne, bet iš kur mašiną gauti? E, bičias mašiną duotum? A, jis neturi mašiną. Lemba, mašinas man reikia. Kur gaut mašiną? Du pirmus žaidimus, kuriam už greičią viršėjimą mentai gauda. Kiek žaidės esu visokių tokių... Tai nei vienam nėra buvę. Nu, aišku, aš naujų nežaidžiau. Tai gal naujuose yra, taip. O, mašiniukai. Blėt, mentas kitoj gatvės pusėj. Palauk, kažkaip galim įeiti. Yes! Pasiimsim kokį mašiniuką iš čia. Pikinkim loką. Aha. Pamiršau kaip daryti. Palauk. Va, atsiminiau. Blėt. O. Yeah. Nu, kai jis per mašiniukus, a geras bus. Atrodo visai neblogs, bet... Nu, man tai nieką turėtų nesakyti. O, dingas niegs. O, blemba, mentai. Palauk, kad yra čia mentų mašina. Ai, ta. Ta priekyje, ne? Jo. O, teks laukti. Reikėjo biškį vėliau pradėti filmuoti. O. Nu, visai neblok su mašiniuks, sakyčiau, visai toks neblok. Tik aišku, galėtų būti geresnė. O, blemba. Kažką šūdus ištaškiau. O, atvažiavom. Get inside, bitch. Nu, gerai. Čia su ta babulė, a kaip čia suprasti? Ne, nesu ta. Hey, how you doing? Kur man eiti? Į viršų turbūt. O? Hey, where the hell you been? I came right over as soon as you called. What's going on? You remember the wise guys we used to see when we was kids? Yeah, why? The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us. Yeah, no shit. Yeah. We're done with the small-time jobs. It's time to make some real shuttle. Here, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you? Hiya, Joe. This the guy? Yeah, this is Vito, an old friend of mine. Good to meet you, Henry. You vouch for him? Absolutely, Henry. Trust him with my life. Okay, listen. I got a job for you. The money's good.
I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the gas shortage. Where can we get them? In the Office of Price Administration. That's a federal government agency. Isn't that a little risky? What? Too much for you? No. Just trying to think of how we can pull it off. It can't be that hard. The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere. You got somebody inside? Yeah, one of our guys. His sister works there. Can she help us out? Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you. All right, what about the safe? What if the keys aren't there? That's your problem. But what's the job pay? I'll give you $600 for 10,000 gallons worth of stamps. Okay, we're in. No, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe. So, what do you say, Vito? Yeah, sure. Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen. Better to be safe than sorry. I got beef. Wait. This isn't some liquor store stick-up. I want this to be a clean job. If you kill anybody, your cut drops to a third. Gabish? Yeah, I got it. No problem. Okay, when you're done, you come back in, we'll settle up. All right, I'll see you. Good luck, Vito. Sėkmė praverstų. Drive to Maria place in... Oh, yeah. Gerai. Oh, pools. Liet, būtų gerai sužaisti. Kas čia galim žaisti? Per San Andreasą galim. Bėk, užknisot, kaip čia vaikštai. Nepaliko man mašiniko, ne. Girdi. Liet. Tokio mašiniko noriu. Važiuojam į mažąją Italiją. A čia toli. Oi, pff. 8 kylai, mažiausiai. Man labai įdomu, parašykit komentaruose, kas esu žaidė, ar visą laiką čia bus to sniega ir taip slidu. Nes man nelabai patinka tas sniegas, kažkaip per slidu. Čia dabar kažkur tais, ne? Ai, čia nieko tokia, čia biškį avariją padariau. Jau čia gerai pastačiau. Durnelis pargriba. Aha. Blemba, kad aš čia. Ai, vienas te galiu. Aš galvoju, kad visas galiu. Yeah, can I help you? Yeah, hello ma'am. Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration. Yeah, I heard about that. What do you need from me? I need to get in there tonight. All right. Tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the OPA, so it ain't like you're gonna be going out of your way. Sure, no problem. Varom, Maria. O, užsirakink duris. Ne kaip tas draugelis. Einam. Ir mano gražų mašiniuką, kuris biškai be lempas. Galėsiu savo šukos nepasikeisti. Nors nemanau, kad čia yra tokie dalykai išrasti. Jis pavoks mano mašiną. Gerai, šaunuolis. Nenorėjau spirti jam. Ger žmogus atrodo. Okay, let's go. Bet to aš jį nutrenksiu. Take it easy behind the wheel, all right? I seen the way you kids drive these days. All right, kid. The place is locked up pretty tight at night. So you gotta get in through the back. Safe driving. Back door open at night. Kaip čia suprasti? No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right? Yeah, how'd you know? Oh, kam. Lucky guess. The pouch. It's on the top oh, floor. Oh, geras. So's the director's office. That's where the keys are. Gaila, nežinau anksčiau apie šitą dalyką. So I could win through a window around the back. Then head upstairs to the director's office, right? Right. And be careful. There's guards in there at night. Don't let them see you.
man reiktų mašiniuką sustaisyti pavogtą. Ir biškį perdažyti, numerius pasikeisti. Kaži kaip pipinti, aš nebeatsimenu arba nemoku. Nu tikrai nesutais, ką spaudžiu. Lemba jau čia vėl kažkur toli. Up, up down. Yay. I hate snow. In this game, of course. Yeah, ligoninė. All right, kid. Drop me at the hospital right here. The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid. Thanks, Maria. I'll see you. Kitoj gatvės pusėje, ne? Davai. Kas būtų, jeigu jie dabar nutrinkčiau? Tai aš jau... Sargiai vairuok girti žmonės. Nu, visai lempo nebeturiu. Va. Kaip tikras profs. Bėg, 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 žmogelė, bėg. Ar turiu ginklą? U, kas čia buvo? Shotguns. Pistulkė. A, gerai. Kaip jam telp? Shotguns. Padusai, kas čia buvo. Obstacle. Ko tas obstacle? Au. Čia specialiai perlipom, padaryta. Sakyčiau. Kaip atsitūpti? A, va, ačiū. Kokie malonų žmonės pasako man. What the fuck? A, jėka peršikau. Čia langą gali išbarškinti varytą, laimings. Arba pro čia. Nu, bandom. Ok, ačiū už patarimą gerą, labai pravers. Čia nesarkazmas. O, pareina. Jau matau šį vietį. Kur tas guards? Bėk guardė, kur esi? O. Jis ten yra. Lemba, kažkaip biškai... How the hell are you afford it? Mary's Uncle Lou passed away a few months back, left us some cash. You bought yourself a television with it. Ten kažkur viens gorts yra.
blemba. Biškai baisu. O, mani mata, kokie čitai. Kaip jie drįst man nematyti. Čia nieks netin. O, blėt. O, tu lėgioks. Vieta, kur pasitūcinti. Čia galim jį paslėpti. O, galim. Šalinsim šitą. O, šūdas, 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 šūdas. Kaip jis pamatė? Blėt, miriau. O galiu pro tas duris eiti? Ne. Bet galiu pro tą langą eiti. Man baisu eit kažkur. Kažkada man atrodo, kad tas žmogus leidžias. Nuslyda. Šiaip ginklas išmest nieka įtartina neatrodys. O, blemba, čia dar ant žmogus yra. Gerai, kad ant durns yra. Kaip gerai atrodo, eik tu savo, kaip man patinka žaisti. Tikiuos, kad jums patinka žiūrėti, nes man patinka žaisti. Dinga kėdė. La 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 la. Kiek čia trys sargybiniai iš jūsų? Tai nedaug, sakyčiau, visai nedaug. Va, eikit, pasibučiuokit. Va, padarykit. Mua, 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 mua. Oi, čia toletai. O, pataikiau. Turbūt. Ne. Tai kur man eit?
Pavelniais. Okay, this is the director's office. This is where the key should be. Uždarykim durikas. Yay, key. All right, here's the key. Now I gotta get to the safe. O, parein čia. O, blėt. Nieko nebuvo čia. Nebėr sargybinio. Mano pistulka geresnė. Čia tiek jau telp į apkabą. 5 kulkas. Ai va, palauk, reloadint. Va, gerai. Saves, palauk, čia man atrodo buvo. Ne. Iš kur buvau matęs čia seifą. Nu ble. Kur jis yra? Va. Open the door. Damn it. Natris. Yes. Like a boss. Ai, tu gali nebetupėti. Kažkaip man baisiai atrodo tas seifas, bet nu atsitūpsim dar, gal kokia kamera čia yra. Kažkaip ta lentelė man kažkaip nelabai patinka. Aleluja, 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 aleluja. Nu ir dabar dingstam. Sargybinių nebėr, galim saurą meks išėjti. This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire. O, blemba, iš kur jie sužinoja? O, blemba, kokie debilai paskundė. Ar čia dėl to, kad aš neatsitūpęs? Nežinau, ką žinot, pasakykit. Nes aš nei vėl nežinau. Aha, jie nežina, kas aš buvau. Lėp, taip, lėp, lėp. Nu, bet kada žinočiau, kaip jie sužinoja, kad aš ten esu. Būtų visai neblogai, sakyčiau. Yeah.